Didelė garbė pakviesti tėvynainę Laimą Liuciją Andrikienę, Europos parlamentas. Prašau, kolegai. Ačiū pirmininkė, gerbiamas premjerė, kolegos. Pasiryžimas pasiekti susitarimą dėl daugiametės finansinės programos ir sėkmingas rytų partnerystės aukščiausiojo lygio susitikimas jau šie du prioritetai liudija, kad Lietuva pirmą kartą savo ir ES istorijoje pirmininkaujantį ES tarybai buvo pasirengusi rimtam darbui. Susitarimas dėl daugiametės finansinės programos mums svarbus ne tik biudžeto prasme, bet visų pirma kaip politinis susitarimas. Europos parlamento pirmininko pranešimas praėjusią savaitės plenarinės sesijos pradžioje, kad jau lapkričio mėnesį ES pritrūks lėšų sąskaitoms apmokėti, reiškia ne tik biudžetinius ar finansinius sunkumus, bet gerokai daugiau. Jis kelia abejonių dėl ES patikimumo apskritai. Europos parlamento reikalavimai tarybai, ir aš tai sakau kaip Europos parlamento narė, dėl 14-20 metų programos ir dėl kitų metų biudžeto yra pagrįsti. Ir tai nėra neatsakingas elgesys, kaip kai kas bando pateikti. Rytų partnerystės susitikimas Vilniuje. Jis turi tapti rezultatyviu. Jis turi tapti tai, kas vadinasi Summit of Delivery. Europos parlamentas, įvertinęs Rusijos daromą spaudimą mūsų rytų partneriams ir kai kurioms ES valstybėms narėms, tame tarpe Lietuvai, jau nekartai išreiškia aiškę poziciją – asociacijos susitarimas tarp ES ir Ukrainos. Kaip ir laisvosios prekybos susitarimas, jei tik politinės sąlygos bus patenkintos, turi būti pasirašytas. Ir analogiški susitarimai su Moldova ir Gruzija turi būti parafuoti Vilniuje. Kolegos, mes parlamentarai taip pat galime ženkliai prisidėti prie Vilniaus susitikimo sėkmės. Tai istorinė galimybė ir mes visi turime ją išnaudoti. Ačiū. Dėkuoju visiems. Gerbiamas ministrė pirmininkė, laukime jūsų atsakymų. Dėkuoju iš klausimus. Pirmiausia, atsakant į Maltos parlamentaro klausimą, noriu labai aiškiai pasakyti, kad tai yra ne vien tų šalių, kurios susiduria su migracija, ypač iš Šiaurės Afrikos šiuo metu valstybių. Bet šita problema turėtų būti sprendžiama kartu su kitomis ES valstybėmis. Ir manau, kad šitas klausimas turėtų būti irgi aptariamas ir viršūnių vadovų susitikimo lygyje. Kalbant apie migraciją, faktiškai tikrai yra didžiulė problema, su kuria susiduria kitos valstybės. Ir aš manau, kad mūsų paminėtose prioritetuose, ypač kalbant apie jaunimo didžiulį nedarbą, tai irgi iššaukia tam tikrų ir jaunų žmonių migravimą irgi į kitas valstybės. Tai tikrai pritariu čia daugiau išsakytom jūsų visom mintim. Ir pasiūlymams daugiau ir tikrai pritariu, kad tai yra labai jautrus, svarbus klausimas, kuris turėtų būti sprendžiamas ir nacionaliniu parlamentu, ir Europos parlamentu lygyje. Kalbant apie antrąjį klausimą, tai aš suprantu, daugiau buvo Vengrijos parlamentaro pasveikinimai Kroatijai ir palinkėjimai visiems kitiems parlamentarams. Atsakant į Europos parlamento narės ponios Laimos Andrikienės užduotą klausimą. Noriu pasakyti, kad jau vien Liepos, atrodo, mėnesį pavyko susitart dėl šių metų, 13 metų biudžeto pataisos ir yra numatyta jau ir pritarta 7,3 milijardo eurų skirti papildomą finansavimą. Ir kalbant apie antrą pataisą dėl 3,9 milijardo eurų, jau ministrų lygyje tai pozicijai buvo pritarta finansų ir bus pateikta šitą pataisą pritart, kiek žinau, lapkričio mėnesį į Europos parlamentą.